Skaitmeniniai horizontai. Laidos Skaitmeniniai horizontai partneris Blue Bridge, debesų kompiuterijos ekspertai. Daugiau informacijos bluebridge.lt. Sveiki, žinių radijo klausytojai, su jumis sveikinasi laida Skaitmeniniai horizontai ir aš, laidos vedėjas Lukas Keraitis. Laida sugrįžta po vasariškos pertraukos ir pradeda savo antrąjį sezoną. Labai dėl to džiaugiuosi ir pažadu, kad turėsime dar įdomesnių pokalbių apie naujausias technologijas, interneto pasaulį ir apie visų mūsų ateitį. Šiandienos pašnekovę atradau netikėtai. Susirašinėjau su vienos konferencijos atstovais, kai viename laiške radau parašą. Miglė Kapūr, virtuali asistentė. Virtuali asistentė, keista pagalvojau, nes Miglė juk žmogaus, o ne roboto vardas. Ir tai, bet vis dažniau tenka išgirsti apie virtualius asistentus, tad kodėlgi nepasikalbėjus, kas tai per profesija, ką daro virtualūs asistentai, kaip uždirba ir kaip galų gale pačiam tokiu tapti. Tad sveikinuosi su minėtoje Miglė Kapūr, virtualia asistentė. Labas, Miglė. Labas, Lukai. Neverta gal tiesiog eiti tiesiai prie temos, prie reikalų, nes dabar visiems klausytojom galvoje kirba mintis, ar aš teisingai ištariau tavo pavardę, Kapūr, nelabai mums girdėta, bet to šio pavardės istorija ir tavo tapimo virtualia asistentė istorija persipina. Tad gal gali papasakoti, kaip sugalvojai tapti virtualia asistentė ir kada? Tai visų pirma, ačiū, labai teisingai ištariai mano pavardę. Tai visa šita istorija šį prasidėjo labai labai seniai. Labai seniai, prieš kokių 10 metų, kai aš dar studijavau ekonomikos bakalaurą Vilniaus universitete. Ir visi mano grupakai tuo metu skaitė knygą 4 valandų darbo savaitė. Ir vis dar populiari knyga, man atrodo. Taip, labai vis dar populiari Timo Ferio knyga, iki šiol aktuali. Ir visi ekonomikos studentai norėjo kurti savo verslą ir daryti kažką su verslu ir dirbti nedaug ir uždirbti daug ir toje knygoje apie tai būtent rašė, bet kas mane sužavėjo toje knygoje, tai buvo kokiu būdu galima būtent tai daryti, dirbti mažai, tai pasisamdyti ir turėti virtualią asistentę, kuri dirba tuo metu, kol tu atostogauji. Tai va, tai kilo tuo metu ta idėja, bet jinai liko tik tai idėja, nes studijavau ekonomiką, visai kaip ir visai kitokį mokslą ir toliau, tai taip ir užsiliko ta idėja. Tada pradėjusiu studijuoti magistrą, aš vienus metus išvažiu mokytis į Prancūziją, kur ir atsirado mano šitai Kapūr pavardė, nes ten susipažinau su savo būsimu vyru. Ir ištekėjusiu už jo, mes išsikrausim gyventi į Indiją, kurioje nemokėdama kalbos turėjau kažkokį būdų vis tiek dirbti, nes norėjau dirbti. Ir va tada grįžo mano ta vėl idėja prisiminti apie virtualios asistentės paslaugas. Ten prasidėjo mano kelionė tuo, kad aš pradėjau freelanceriauti, tai yra dirbti laisvai samdomą darbuotoją ir taip ir tapau turbūt tą virtualią asistentę. Ir man atrodo, daugeliu kyla klausimas, kuo ir skiriasi vadinamas freelanceris, tai yra laisvai samdomas žmogus nuo virtualaus asistento. Tai nėra tas pats, nors turi panašumą. Labai panašu, nes kaip ir sakau, mano toks gal buvo pirmas etapas laisvai samdomo darbuotojo, tada persivertė į virtualią asistentę. Tai esminis turbūt skirtumas, ką aš matau, tai yra visų pirma, kad laisvai samdomi darbuotojai yra labiau sukoncentravę į tam tikrą vieną sritį. Tai yra, jeigu tu esi internetinių puslapių kūrėjas, tai tu ir kuri tik internetinius puslapius. Ar jeigu tu tik tai užsiimi socialinę mediją, tai tu tik tai tą ir darai. O virtualūs asistentai labai dažnai apima daug platesnį įvairių paslaugų ir darbų spektrą. O kitas dalykas turbūt tas, kad laisvai samdomi darbuotojai dirba projektinių pobūdžių, o virtualūs asistentai daugiau turi reaguoti čia ir dabar. Tai reiškia, kad jeigu tu esi kažkieno asistentas, tai čia iš to gal yra, žinai, kad tu asistuoji kažkam. Tai reiškia, tu visada turi kreipti dėmesį tai, ką tau pasakė, pakomentavo, atrašyti dabar, atrašyti čia. Kaip atrodo realybėje tavo darbai? Ką dažniausiai tenka daryti? Nes čia gali įsivaizduoti, kad na, tau paskambina kažkoks turtingas žmogus ir sako, čia man reikia, nežinau, lėktuvo bilietus nupirkti ar dar kažką, bet dažniausiai tikriausiai paprastesni darbai būna. Yra įvairių darbų, yra ir tie patys lėktuvo biletai pirkimai, tai taip, yra ir tokios užduotis ir tokie įvairūs darbai. O ką pati dažniausiai dirbi? Už ką būni atsakinga?
Labai irgi priklauso nuo klientų, iš tikrųjų, turiu ne vieną klientą šiuo metu ir ne vienas projektas jau yra užsibaigęs. Tai yra trumpo pobūdžio irgi projektai ir ilgesnio pobūdžio projektai, tai esu tiek dirbusi ir tą pačią socialinę mediją ir tą pačią internetinių puslapių kūrimu, bet daugiau orientuojasi dabar į darbą su įmonė ilgesniu laikotarpiu, daugiau projektiniai įvairūs darbai, kurie tęsia ilgesnį laiko tarpą, taip pat tas pats galbūt administravimas įmonių, kai šiuo metu yra tiek daug įmonių, kurios yra nedidelė startupai tie patys, tas mažos įmonės, kurios negali leisti savo turėti administratorių, kurios darytų tos administracinius darbus, o tų darbų tikrai yra ir patys įmonių vadovai nenori to daryti. Tai va tada labai pagalba ateina, man atrodo, virtuali asistentė, kuri gali padaryti visus tokius darbus, bet jai nereikia skirti vietos ofisą. Taip panašiu principu ir man parašyti, tuomet, kai dirbai su konferencija, o kiek dažniausiai vienu metu dirbi darbų su keliais projektais gali dirbti vienu metu? Dažniausiai tai yra apie 3 projektai. Vienam žmogui, aš manau, kad tai yra pilnas krūvis. Ar labai iš anksti turi kreiptis į tave, kad tu galėtum prisidėti, ar būna, kad reikia rytoj poryt? Nes man atrodo, čia didžiulis iššūkis yra, kai tu dirbi internetu, įsijungti komandą, greitai iššokti, susigaudyti, ko kam reikia ir daryti viską, būti ta dešinė ranka. Taip, tai dažniausiai taip ir būna, kad tas yra užduotis, man reikėjo, kad tai būtų vakar padaryta, tai labai normalu, ypač kai dabar visi tiek daug užimti žmonės ir nori, kad viskas būtų greit padaryta. Tai aš dažniausiai laikausi taip, kad turėčiau dar bent kažkiek laisvo laiko, tai reiškia, jeigu atsirastų toks klientas, kuris potencialiai yra geras man klientas, kuris potencialiai naudingas man klientas, kad aš turėčiau tokiam klientui darbą visada. Kaip randi, kaip ieškai darbų? Yra daug puslapių, kur galima, bet jie dažniausiai yra tokie tarptautiniai arba labiau Amerikos rinkai orientuoti, kur žmonės ieško, kas galėtų parašyti marketingo planą, dar kažką tokių pavienių darbelių, kurie užtruktų galbūt 50 valandų, padarai vieną ir mėsi kito, tokių trumpų, kaip suprantu, neužsėmi, ieškai ne, dažniausiai neužsėmi tokiais, jeigu yra poreikis ir tuo metu turiu laisvų valandų, tai taip apsėmi tokią darbą, nes manau, kad visokios patirtis yra naudingos patirtis, bet dažniausiai stengiasi turėti ilgesnių projektų, kurie tęstųsi ilgesnį laiką, o dėl paieškų, tai iš tikrųjų viskas prasidėjo labai paprastai, tai apklausti savo ratą ir pasidalinti su žmonėmis, kurie kažką jau daro, turi savo verslus. Tai taip ir prasidėjo tas mano verslas ir tas mano tapimas virtualia asistente, kai pasidalinau su draugais, šeima, pažįstamais, ir iš to atsirado poreikis. Bet nesunku įtikinti tas įmonės, kad, aš galiu būti naudinga, aš galiu daryti viską, kai tai lyg ir neturi tokio savo skripties, gali pasirodyti kitiem, kad, žinai, visko buvo truputį, bet nėra to gylio, ar nesusiduria su tokia problema, kad sakai, ką reikės, tą darysiu, čia toksai, nežinau, ar įtikinantis argumentas. Taip, iš tikrųjų nėra įtikinamas argumentas, šis su šituo visai suturi, bet aš manau, kad labai dažnai žmonės, kurie kreipiasi mane, jie jau žino tiksliai, ką jie galėtų perduoti. Tai yra žmonės, kurie tiesiog turi per daug darbų, per daug projektų. Mes visi. Taip. Tai va čia turbūt tada, kai pasveri, kad ar mano valanda daugiau kainuoja, ar man daugiau kainuoja sumokėti kažkam ir kažką turėti, kažkas šitas darbas atlikti. Tai aš esu tas žmogus, kuris atliktų tą patį, ką pats turbūt gali pasidaryti. Bet tiesiog, tu taip augini savo įmonę, tai reiškia, kad visada tu niekada negalėsi visko pasidaryti pats. Tai turbūt, kai tu supranti, kad tau reikia kažkur aukti ir nori pasidaryti svarbesnių dalykų ir kažkokių kitokių dalykų, tai atrandi žmogų. Bet yra kažkokia riba, kurios negali peržengti. Jeigu sakytų tas žmogus, kuriam dirba, sakytum, man reikia greitai ir šunį pavedžiot. Ar čia taip veikia viskas? Esu susidūrus iš tikrųjų. Tikrai, taip, su šunį vedžiojimu. Bet čia buvo toks klausimas tiesiog, o tai jeigu reiktų, ar padarytum. Tai ne, bet čia tas yra, dėl to aš ir vadinuosi, ne tiesiog asistentė, o tai yra virtuali asistentė, tai taip pat virtualumas tas ir yra, kad aš stengiuosi turėti tik tokius darbus, kuriuos aš galiu daryti iš bet kur. Tai reiškia, tai vienas iš didžiausių privalumų būti virtuali asistentė, tai reiškia, kad tau nereikia jokios lokacijos nustatyti, kur tu turi būti,
ir to visi darbai gali būti atlikti internetu. Taip ir darai? Daug keliauji? Taip, iš tikrųjų mėgstu keliauti, niekada keliaudama nestabdau savo veiklos ir niekada, kai kažkur keliauju, visą laiką toliau dirbu ir lygiai taip pat atlieku visas užduotis savo klientams, nes, sakau, čia grožis visą šitą darbą yra, kad tu gali keliauti ir dirbti kartu. Mhm. Klausytojim priminsiu, kad laidoje Skaitmeniniai horizontai kalbinu Miglę Kapur, kalbamės apie jos virtualios asistentės profesiją. Miglė, na ir turbūt įdomiausia visiems klausimas, tai kiek galima iš to uždirbti. Ir jeigu gali kažkiek atskleisti, kiek normalu yra iš tokios veiklos uždirbti, kokie galbūt yra valandiniai įkainiai? Iš tikrųjų, virtualūs asistentai šiaip jie skirstami į tokius galbūt projektinius darbus ir į valandinį užmokestį, tai irgi mano projektai skiriasi lygiai taip pat, kai kurie yra valandinių užmokesčių paremti, kai kurie yra projektiniai. Tai labai skirtingai, iš tikrųjų labai sunku yra išskaičiuoti, kad tai yra projektinis, nes dažniausiai, kai yra projektinis, tai tu dirbi daug daugiau, bet kartu tu turi ilgesnį turbūt projektą, tai yra daug ilgesnį laikotarpį užtrunka, nes projektas tu esi daug ilgiau užtikrintas, kad turėsi to darbo. O kitas yra valandinis, tai šiaip įprastai mano įkainiai svyruoja, jeigu valandinis, tai yra galėtų būti nuo 10 iki 30 eurų per valandą. Ir pati fiksuoji tą laiką, ar ne, kurį taip dirbi, ir paskui tiesiog tai reikia išrašyti sąskaitą. Mm-hmm. Visai patogu. Kokiam laikotarpiui dirbti, kaip manai, apsimokiausia, visgi kalbant dar apie pinigus, ar lyg ir atrodo apsimokėtų, gal imti daugiau trumpų projektų, ar ne, vieną padarai, užbaigi ir imi kitą, ar tokia logika neveikia? Iš dalies, jeigu skaičiuojant visiškai matematiškai, tai aišku, kad veikia, bet gali išrašyti sąskaitą ir tu rašai sąskaitą tik tai už išdirbtas valandas. Tai reiškia, kad jeigu tu susidari su projektu arba su kažkokia užduotim, kurios tu nežinai, kaip reikia padaryti, tai visas tavo darbas ir pasirašymas atlikti tą užduotį yra ant tavęs paties. Tai manęs pačios, tai reiškia pasirašymas, surinkimas kažkokios informacijos, jeigu kad galėčiau teisingai ir gerai atlikti tą užduotį. Kaip ta nauja PowerPoint'o versija veikia, jau čia neįskaičiuoja į valandas. Ne, tai būtent va tas ir yra, kad pasimokymas YouTube'e, kaip kažką tai padaryti, nėra įskaičiuojamas į tas mokestinės valandas klientui. Tai dėl to galbūt tie trumpi projektai yra gerai, jeigu žinai, kaip reikia padaryti, bet jeigu tu nori kažkokių naujų projektų ir sužinoti kažką naujo, ko dažniausiai nori, tai tada tampa, kad tu didžiąją dalį tiesiog mokaisi ir kažką bandai sužinoti, kaip padaryti, o ne tiesiog neišrašai sąskaitos už tai klientui. Ar teko nusvilti dirbant tokį darbą, ar buvo kokių nors prastų projektų, arba kažko, iš ko galima būtų pasimokyti dabar besidomintiems, paklausantiems? Tai be abejo, kad buvo, tai nėra jokios veiklos, turbūt be pamokų ir visada tai būna. Tai taip, tai teko pasimti vieną projektą, kuris buvo projektinis, ta prasme, tai nebuvo valandinis, mes tiesiog sutarėme, kad tas projektas bus, galiu pasakyti, tai buvo internetinio puslapio darimas ir turbūt, kadangi tai buvo pati pradžia, aš nelabai tiksliai žinau, kiek laiko tai užtruks, nes buvau dariusi tų puslapių, bet niekada turbūt neskaičiavau tiksliai, kiek, vat, kaip dabar aš seku ir aš daugiau mažiau jau galiu pasakyti, kiek kuri užduotis užtrunka laiką, tai tuo metu nežinojau. Tai vietoj turbūt poras mėnesių tai užtruko įstėsiai iki pusės ir daugiau metų. Tai, tai aišku, tai buvo labai nuostolingas projektas finansinė prasme, bet man atrodo labai geras pamoka, ir pozityvus jo dalykas buvo. O kaip dabar sėki savo laiką, kiek pridirbai, ar naudojatės programas projektų, ar ne, kompiuterėje tiesiog? Taip, yra specialios programos, kuriuose pagal projektus išsiskirsius esu, viskas yra labai paprasta iš tikrųjų. Dažnai išjungi tą laiką, susidai ir nueini į Facebooką 15 minučių ir pasiklysti, nes na, dirbi viena, aš įsivaizduoju tie iššūkiai, kaip ir laisvai samdomiems panašiai tie patys, susikoncentruoti ir šiaip galų gale nesijausti vienišam, ar nebūna tokių dalykų, na, kad galvoju, gal jis reiktų mest ir eiti tą įmonę ir dirbti etatą. Tai aišku, kad būna, tai taip be abejo būna tokių labai ir gan dažnai ištinka tos krizės, kurios sako, kad gal gana, nes tai iš tikrųjų pasilinksti komandos, pasilinksti tokių gal kolegų, bet dėl to labai dažnai dirbu kažkur, ne iš namų, o įvairiose kavinėse, įvairiose bendro darbo vietose, tai tas leidžia turbūt jaustis geriau.
Taip pat tas pats keliavimas, kuris labai daug atperka, aš manau, šitoje vietoje irgi. Nebent pastringa Wi-Fi'us kur nors Bangladeše, kaip taip, gali nutikti. Taip, taip. O ko ieško žmonės, kurie nori pasamdyti virtualų asistentą? Kokių savybių, kokių darbų dažniausiai jums norisi? Na, kokių virtualių asistentų labiausiai yra ieškoma? Iš savybių turiu minti, kad pavyzdžiui, koks tai žmogus turėtų būti. Aš manau, kad visų pirma, tai turi būti žmogus, kuris yra labai savidisciplinuotas. Yra, kad, nu, kaip ir kalbėjom, kaip ir tie laisvai samdomi darbuotojai, turi labai tiksliai žinoti, kada ir ką turi daryti. Yra tas pats laiko planavimas. Visi šitie dalykai yra, aš manau, labai labai svarbus. Taip pat žmogus, kuris turbūt yra pripratęs prie streso ir prie to tokios nežinomybės, nes tu iš tikrųjų niekada nežinai, ar tu tikrai turėsi rytoj tą darbą. Tai va šitie dalykai, šitie iššūkiai, bet mane tai veda į priekį, mane tai kažkaip tai stumia dar labiau į priekį, kai... O kokių įgūdžių nori dažniausiai, nes įdomu, kaip čia pasverti, kokiam darbui jau reikia specialisto, kurį gali dar atlikti virtualus asistentas. Įsivaizduoju, kad tekstų rašymas tikriausiai, bet kaip suprantu, pati dirbi su tiesiog projektų valdymu, na kaip man, kai mes pažinom, man rašiai tiesiog kontaktavai su manim, derinai reikalus, galima taip sakyti, ar ne? Tai kokių specifinių įgūdžių reikalaujama? Specifinių įgūdžių iš tikrųjų labai retai susituriu, kad sakytų, kad vat, reikia, tarkim, kad tu mokėtum. Klausia, moki Excelį. Man atrodo, daugiau yra svarbu tas požiūris ir noras mokytis pačiam savarankiškai. Tai reiškia, kad, man atrodo, šiais laikais gali praktiškai viską ir bet ką padaryti ir išmokti, jeigu tu iš tikrųjų to nori. Tai tokių labai savybių priklausomai turbūt nuo paties projekto, nes labai dažnai su virtualiais asistentais irgi sutaria žmogus, kuris, jeigu samdas ten socialinės medijos kažkokiam rašyti įrašams, tai jie pats tiesiog net nežino, kaip tą reikia daryti. Tai dėl to turbūt nelabai ir žino, ko klausti. Visai tas geras variantas, kai neturi iš ką duoti velnių tau. Dar, žinai, man įdomu, kokius pačiai tau smagiausiai darbus dirbti, jeigu galėtum pasirinkti, na, nežinau, tokius projektus, kuriuos tik tai nori, tai ką visą laiką darytum iš tų šitų dalykų, rašytum tekstus, kurtum svetainės ar projektinius darbus dirbtum? Tai jeigu aš turbūt žinočiau, ką aš tiksliai ir norėčiau būtent to vienos krypties, to vieno darbo, tai aš turbūt labai jo tiksliai ir eičiau. Bet mane ir žavisame šitame reikale turbūt, kad aš galiu labai skirtingus dalykus dirbti ir nėra tos rutinos. Tai mane tas nuolatinis gal mokymas, tas nuolatinis yra variklis. Ką patartum tiems, kurie nori pasisamdyti virtualų asistentą, kurie nori būti klientais, kaip kreiptis į virtualų asistentą, kaip jam teisingai suformuoti užduotis. Kokių klaidų nedaryti, jeigu kreipiesi į tokį žmogų? Šiaip iš klientų. Čia neduot vilnių kažkam, žinai, nes šito galbūt būsime klientai, tai gali iškart patart, kaip geriau. Jo, labai iš tikrųjų yra paprasta dirbti su žmonėmis, kurie gan tiksliai nusako užduoti ir gan tiksliai galbūt ne užduoti nusako, o koks yra tikimasis rezultatas, ko vat, dažnai nėra ir pasitaiko neretai, kad pasako problema, bet nelabai tiksliai žino, ko tikisi to rezultato. Tai labai tada sunku yra kaip ir pasiekti to paties tiksloje, kad sutaptų mūsų abiejų. Tai aš labai dažnai gavusi kažkokį užduotį, kur nesu tikra, aš tiesiog dar kartą perklausiu ir sakau, tai vat čia yra šitos užduotis ir va šitą tu tikėsi, kad gausi. Idealiu atveju tai išreikšta skaičiais tikriausiai nebūdvardžiais. Taip, priklauso nuo užduoties turbūt, bet taip, stengiasi kuo tiksliau išsiaiškinti, kokie yra poreikiai. Ir pabaigai, ką galėtum parekomenduoti žmonėm, kurie dabar galbūt klausė, pasidarė įdomu, galvoja, turiu laisvo laiko, gal ir aš norėčiau būti virtualiu asistentu, nuo ko reikėtų pradėti? Aš vis tik turbūt siūlyčiau pirmą pradėti nuo to freelanceriavimo ir buvimo laisvai samdomu, tokiu čia prieš... Pirmiausia, išeiti iš darbo reikėtų. Taip. Iš tikrųjų, aš nemanau, kad reikia išeiti iš darbo, nes kuo žavus yra tas virtualus atsistavimas, kad yra klientų iš užsienio, tai gali dirbti su Amerikos, Australijos klientais, kurie dirba visai kitomis zonomis laiko. Tai reiškia, kad kol tu dirbi, jie miega ir jie, kai atsikeli, yra tavo darbas padarytas. Tai netgi turbūt nepatarčiau išeiti pirmą iš darbo, o pasibandyti ir pažiūrėti, ar tikrai gali
pats disciplinuotai tai daryti ir ar tikrai sugebėsi atsisakyti va tų mėgiamų dalykų vakarais, kai visi eis kažkur tai, o tu žinosi, kad tau reikia sėdėti ir dirbti. Mhm. O to pirmojo darbo, kurio geriau ieškoti, na, jeigu draugų paklausinėjai, jie kaip ir neturi tau ką užduoti, kur tada ieškotum to darbo? Yra daugybė platformų, yra daugybė... Yra kažkokių patikrintų, gali netgi paminėti. Šiaip Lietuvoje, aš manau, kad labai veikia tos pačios Facebook'o grupės. Yra daugybė žmonių, kurie ieško tenais. Aš kaip pati kartais prireikia man asistentą, tai aš ieškau būtent tenais. Ir iš tikrųjų yra, manau, kad labai gera būtent Lietuvoje. O jeigu su užsienio dirbti... Tai yra taip pat Fiverr yra tokia irgi platforma, kurioje galima ir daugybė yra, iš tikrųjų galima tiesiog turbūt Google yra tas ta vieta, kurioje reiktų tos pirmiausiai ieškoti. Mm. O paskui sekantis žingsnis po kelių darbų tikriausiai būtų įvaizdžio kūrimas. Pati dirbi prie to, reikia kažkaip kurtis tą savo įvaizdį, interneto svetainę ir panašiai? Tai be abejo, aš manau, kad būnant virtualių asistentų tai labai labai yra svarbu, todėl kad būnant virtualių asistentų tai labai dažnai ir viena irgi dar pagrindinė savybė yra, kad charakteristika tai, kad klientas turi tam visiškai besąlygiškai pasitikėti. Ir turbūt jis gali pasitikėti tik tai tada, jeigu jis apie tai pakankamai žino. Nes jeigu tu tiesiog parašysi laišką ir sakysi, labas, aš čia noriu būti tavo virtualiu asistentu ir tvarkyti tavo elektroninio pašto dėžutę, tai labai retai tai bus turbūt, kad jis tau suteiks, nes labai dažnuoti aš tu priėmus prie elektroninio pašto dėžučių, prie laiškų, prie įmonių įvairių dokumentų, konfidencialios informacijos, tai aš manau, yra labai labai svarbu. Tai pirma, kad dėl to tas įvaizdis yra svarbus, kad tu sukurtum pasitikėjimą savimi. Mhm. Šiandien laidoje Skaitmeniniai horizontai kalbėjome su Migle Kapur, virtualia asistentė. Trumpai apžvelgėm, kas tai per darbas, kaip Miglė tapo virtualia asistentė ir ką rekomenduotų kitiems norintiems jais būti. Kaip visuomet laidos įrašą rasite Žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt, o mes susitiksime kitą ketvirtadienį. Ačiū labai, Migle, už pokalbį ir gero tavo virtualaus asistento darbo. Iki. Ačiū, iki. Skaitmeniniai horizontai. Laidos Skaitmeniniai horizontai partneris Blue Bridge, debesų kompiuterijos ekspertai. Daugiau informacijos bluebridge.lt.